Sveiki visi! Šiandienos vaizdo įraše apžvelgsime universalius taikiklių laikiklius pistoletams. Paaiškinsiu pagrindus ir taip pat parodysiu, kaip pritaikyti laikiklį norimai platformai. Dauguma įrenginių rinkoje greičiausiai naudoja vieno iš šių platformų, bet šios gali būti nurodytos kitų pavadinimu, ypač mažiau žinomų gamintojų. Todėl rekomenduojame patikrinti suderinamumo mūsų svetainėje, nes labai tikėtina, kad jūsų taikiklis tiks vienam iš šių universalių laikiklių. Mes reguliariai atnaujiname savo suderinamumo duomenų bazę, todėl verta jom patikrinti. Naudosiu Tony System ir Outer Impact laikiklius, kad parodyčiau kelis skirtumus, su kuriais galite susidurti tarp gamintojų. Trumpa pastaba prieš pradedant, šios laikiklius turėtumėte sugebėti sumontuoti patys, bet mes visada rekomenduojame kreiptis į ginklų meistrum ir vadovautis gamintojo instrukcijomis. Tačiau jei nusprendysite montuoti patys, pirmiausia rekomenduojame išbandyti taikiklį su adapteriu prieš montuojant adapterį ant pistoleto. Tad kai tą jau žinote, pradėkime. Šie laikikliai skirti pistoletams, kurie nėra paruošti optikai, čia pakeičia galinį taikiklį ir įsistato į galinio taikiklio griovelį. Didžiausias privalumas yra tas, kad šie universalus laikikliai naudoja smeigtukus, kad palaikytų kelias skirtingas platformas, leidžiančias jums vėliau lengvai pakeisti taikiklį. Tai ir yra pagrindinis skirtumas nuo laikiklių su fiksuota platforma. Pastarieji palaiko tik vienam konkretų standartų. Kaip jau minėjau anksčiau, yra keli skirtingi gamintojai, todėl procedūra gali šiek tiek skirtis. Tačiau pagrindinis principas visada išlieka tas pats. Pirmas ir tikriausiai svarbiausias žingsnis. Tai dar kartom patikrinti suderinamumą tarp jūsų taikiklio ir laikiklio prieš montuojant ant pistoleto. Geriausias būdas tai padaryti, nustatyti norimą platformą ant laikiklio ir pabandyti uždėti taikiklį. Parodysiu jums, kaip nustatyti Trigicon RMR platformos standartų, kurį naudoja daugelis gamintojų. Pavyzdžiui, Holosun naudoja šiom platformom modeliuose 14C, 15C ir daugelį kitų. Nors demonstruosiu Trigicon platformom, procesas yra visiškai toks pat ir kitoms platformoms. Tony System pateikia suderinamumo lentelę su diagrama kitoje pusėje. Raskite savo modelį lentelėje ir naudokite atitinkamus kaiščius. Šiuo atveju naudosime kaiščius, pažymėtus raide Y. Dabar pagal diagramą patikrinkime, kur tie kaiščiai turi būti įstatyti. Jie montuojami priekyje, taigi ten juos ir įstatome. Rekomenduoju naudoti pincetum. Taip pat įsitikinkite, kad kaiščiai tinkamai įstatyti ir nėra pasvira. Šie kaiščiai turi gana tikslius matmenis, todėl gali prireikti šiek tiek laiko, kad juos tinkamai įstatytumėte. Šiuo atveju kaiščiai turi būti montuojami storesnė pusė žemyn, bet kiti gamintojai gali reikalauti priešingai. Dabar tiesiog uždekite taikiklį viršuje. Jis turi sutapti su varžtų skailėmis, pažymėtomis numeriu 4 diagramoje. Lengvai priverškite varžtus ir kruopščiai patikrinkite, ar viskas tinkamai dera. Kai įsitikinsite suderinamumu, nuimkite taikiklį, kaiščius ir fiksavimo varžtus iš griovelio. Tada galite testi laikiklio montavimo ant pistoleto spynos. Įsitikinkite, kad ginklas yra iškrovintas ir atlikite paprasto ginklo išardymą. Jeigu neturite specialių įrankių, skirtų saugiai laikyti pistoleto spynom, galite naudoti oro sargumos gabalėlį spaustuvai. Tvirtai prispauskite spynom, bet būkite atsargus, kad jos nepažeistumėte. Atsukite galinio taikiklio varžtus ir naudokite spaudiklį, kad jį išmuštumėte. Įsitikinkite, kad galinis taikiklis nukristų ant saugaus paviršiaus. Išvalykite griovelį su savo mėgstamu ginklu aliejumi ir nuvalykite likučius. Dabar viskas priklauso nuo to, kokio tipo laikiklį turite. Jeigu naudojate Tony System laikiklį, įsitikinkite, kad fiksavimo varžtai yra išimti. Tada tiksliai suderinkite laikiklį su grioveliu. Atsargiai įmuškite jį naudodami spaudiklį. Įsitikinkite,
Kad laikiklis yra gerai centruotas ir užlašinkite šiek tiek vidutinio stiprumo sriegio fiksatoriaus prieš priveždami fiksavimo varžtus. Jeigu jūsų laikiklis yra panašesnis į Outer Impact modelį, greičiausiai jo nereikės kalti į griovelį. Tiesiog įstumkite jį į vietą ir uždėkite viršutinę plokštelę. Vėlgi naudokite šiek tiek sriegio fiksatoriaus ir priveržkite varžtus pagal rekomenduojamo sukimo momentum. Dabar laikas tinkamai pritvirtinti red dot taikiklį. Vėl įstatykite tinkamus kaiščius ir priveržkite varžtus, kaip rodome antrame skyriuje. Prieš priverždami varžtus, užlašinkite šiek tiek fiksatoriaus, tada užveržkite pagal reikiamą sukimo momentum. Tas pats principas galioja daugumai kitų laikiklių ir red dot taikiklių. Skirsis tik žymėjimai ir užrašai. Viskas šiam vaizdo įrašui. Tikiuosi, tai buvo naudinga. Prenumeruokite mūsų kanalom ir iki kito karto.